Merūnai, o jeigu jūs nebūtumėte operos solistas, galėtumėte būti, pavyzdžiui, komiku? Humoro lygis paaugo iki tiek, kad jau nėra tabu. Koks iki šiol yra jūsų įsimintiniausias duetas? Turbūt su Ana Netrebko. Net tada dainavau operoj Traviatą, man suradau vaidmenį. Merūnas vaikystėje. Aš buvau labai išdykęs iš tikrųjų. Kažkokia rūkštinė su padarys, ten labai užputojo man viskas, visą kilimą sugadinau, žodžiu. Mano pramogos veidai kiekvieną sekmadienį 20:45 per Delfi TV.